Tęsiame laidą, taigi susitarimas su Turkijos vyriausybė dėl drono Bayraktar pirkimo Lietuva tikisi pasirašyti jau rytoj ir dronui reikalingi 5 milijonai eurų buvo surinkti per 3,5 dienos per Andriaus Tapino organizuotą akciją. Mes tiek šią, tiek ir kitas temas dabar aptarsime su Vytauto Didžiojo universiteto politologu Ignu Kalpoku. Sveiki. Labą dieną. Tai, kad per tokį rekordinį laiką Lietuvai pavyko surinkti sumą Bayraktarui, ką apskritai tai rodo, kas įvyko per šias dienas ir kokia viso to reikšmė? Na, ko gero, mes jau buvom įpratę sakyti, kad galbūt žmonės darosi pavargę ir galbūt Ukrainos reikalai, karas Ukrainoje po truputėlį slopsta kasdienėje mūsų darbo atvarkėje, bet ką iš tikrųjų parodė Bayraktaro pinigų rinkimo akcija, kad ne. Vis dėlto mes vis dar sugebam susimobilizuoti, mums tiesiog reikia pakankamos ambicijos, pakankamo dirgiklio ir štai per 3,5 dienos pavyko surinkti iš tikrųjų įspūdingą pinigų sumą, ištraukti ją iš bankų, iš kojinių, kas kur tuos pinigus laikė. Na čia galima tiesiog pajuokauti, kad galėtų mokesčių inspekcija imti pavyzdį ir daryti skatinamasias akcijas. Galbūt tai padėtų išspręsti ir kitas įsisenėjusias problemas. Bet kol lėktuvas dar ir nenupirktas, na, pats dronas nenupirktas ir dar gamykloje, rusų propaganda jau skelbia, kaip jis numuštas, tai panašu, kad Rusija taip pat gana atidžiai seka šitą istoriją. Taip, tikrai seka, juolab, kad, na, pati žinutė apie tai, kad va, lietuviai susimetė ir nupirko droną, jis klinda pasaulyje gana plačiai tiek Europoje, tiek Šiaurės Amerikoje, tiek Azijoje. Na ir ji turi tokio potencialo vėlgi sumobilizuoti ir parodyti, kad žmonėms karas yra svarbus. Ir natūralu, kad tada norisi kažkaip bent jau savo vidiniai auditorijai tą žinutę diskredituoti arba paneigti. Na, numušant dar net nepagamintą droną šiuo atveju. Taip, ponia Kalpokai, kitą temą taip pat aptarkime, prasideda Baltic Pride renginiai ir šiandien Vilniuje jau vyko vaivorykštės autobusas išriedėjo, taip tarsi atidarydamas visas vyksančias akcijas ir kviesdamas prisijungti į šeštadieninį renginį, kai bus eisena LGBTQ bendruomenės žmonių. Dabartinėme bendrai visame kontekste, kai, kaip žinome, ir civilinės partnerystės įstatymas pirmąją stadiją Seime praėjo, kokio to šeštadienio ir kokios tos akcijos ir tų eitynių galima tikėtis? Na, manau, kad galima tikėtis gana normalios tiesiog šventės. Vis dėlto prisimename, kad ir kaip paskutinį kartą Vilniuje eitynės vyko, na, tai nebebuvo jau toks renginys, kuris sukeltų protestų, smurto ir kitokius pokyčius, jau ir gražulio nebereikėjo nešioti. Tai šiuo atveju, aš manau, vėlgi mes pamatysim labiau tokį civilizuotą šventinį renginį. Aišku, mes turėjom beveik 2 metus dabar tokios gan intensyvios mobilizacijos prieš LGBTQ bendruomenę, bet manau, kad neturėtų būti kažkokių ypač didelių iššūkių ir man atrodo, kaip tik šiuo metu mums labai svarbu pamatyti ir palyginti galėjimą būti tuo, ko nori ir švęsti buvimą tuo, ko nori, palyginus su valstybė greta mūsų, kur valdžia, arba tiksliau sakant, vienas žmogus valdžioje pasako, kuo tu gali būti ir dar bando tai eksportuoti į kitas valstybės. Taip, beje, apie Rusiją kalbant, kalbėjome laidoje kiek anksčiau, kad taip, ES patvirtino 6-ąjį sankcijų paketą ir laidoje kalbėjome daugiau apie tą naftos embargo pusę, bet kas taip pat numatoma sankcijų pakete, tai kad bendrijoje drausti 3 rusiškus Kremliaus propagandą transliuojančius kanalus, kuo tai bendrai toks sprendimas reikšmingas bendrijos kontekste, na, dar papildomus kanalus blokuoti?
Šitas sprendimas reikšmingas keliais aspektais. Viena vertus, tai tiesiog šiek tiek išvalo bendrijos viešąją erdvę nuo rusiškos propagandos, kas jau savaime yra vertybė, bet kitas dalykas, tai prisideda, ko gero, prie apskritai tam tikro suvokimo virsmo. Taip, mes jau turim keletą kanalų, kurie jau buvo uždrausti bendrijos teritorijoje, dabar turim dar kelis, ir tai prisideda prie to, kad, na, vakaruose vis dėlto iki pat dabar dažnai mes matom tą požiūrį, kad na, rusiška žiniasklaida yra, na tai ten yra problemų su žodžio laisvė, bet fundamentaliai ji tarsi yra panaši į vakarietišką. Ir todėl reikėtų laikytis žodžio laisvės, nuomonių įvairovės ir kitokių standartų ir rusišką propagandą, tiesiog atsverti teisingesnė informacija ir taip toliau ir panašiai. Kas iš mūsų perspektyvos gerokai didesnė patirtį su rusiška dezinformacija turinčios valstybės perspektyvos, atrodo, beprotiškai naivus požiūris, bet jis vis dar yra gajus. Ir būtent tas sprendimas, kad dabar iš viso beros 5 ar 6 kanalai per visus paketus bus draudžiami ES teritorijoje, iš tikrųjų parodo, kad pagaliau pradedama suvokti, jog Rusijos žiniasklaida, jeigu ją galima pavadinti žiniasklaida, ir Rusijos informacijos arba dezinformacijos šaltiniai na, neturi nieko bendro su pamatinėmis žodžio laisvėmis, informacijos laisvėmis, kaip jos yra suprantamos Europoje ir likusiame civilizuotame pasaulyje. Tai čia aš matyčiau tokį labai svarbų suvokimo virsmą ir tam tikrą simbolį, ko gero, kad pagaliau yra pradedama suvokti, kas per žvėris yra Rusijos propaganda. Ačiū Jums, Vytauto didžiojo universiteto politologas Ignas Kalpokas, su kuriuo apžvelgėme keletą Lietuvos politinių aktualijų.